Labas maisto mylėtojai! Šiandien noriu jums parodyti, kaip pasigaminti bešamelio padažą. Šis padažas yra labai universalus, tik prie mėsos, žuvies ar daržovių patiekalų. Taip pat neįsivaizduoji gardžios lazanijos, bet tikro namuose gaminto bešamelio padažo. Nusirašykite visus produktus, kuriuos matote šalia manęs ir papasakosi, kaip pasigaminti paprastą, bet labai skanų bešamelio padažą. Pirmiausiai puodę ant vidutinės ugnies ištirpdome sviestą. Tuomet berime muskatą, druską, pipirus ir apie porą minučių viską pakaitiname. Į sviestą suberiame miltus ir maišydami pakepame dar porą minučių. Paskutinis žingsnis – supilame visą pieną ir maišome, kol padažas sutirštės ir taps kreminės konsistencijos. Kaip ir minėjau, gardžios lazanės neįsivaizduoju be šio nuostabaus padažo. Todėl sekančiame recepte papasakosiu, kaip pasigaminti lazaniją, kurioje naudosiu būtent šį bešamelio padažą. Užsiprenumeruokite kanalą, paspauskite varpelį apačioje, taip tikrai nepraleisite mano naujų receptų ir pirmi sužinosite apie juos. Iki greito pasimatymo, čiau!